Kodėl žmonės žudosi, Gintaras klausia. Nu, pirmiausia, turbūt aš norėčiau pasakyti, kad žudosi, tai iš tikrųjų nesilpnės stiprus, nes nu, iš tikrųjų labai sudėtinga būtų, pavyzdžiui, nusižudyti ir iš tikrųjų reikia stiprybės turėti. Antras dalykas, tai yra praranda savai aš, kai nesuvokia savęs kaip tokio praranda. Tas savasis aš gali būti lūkesčiuose, gali būti šeimoje, gali būti kad pinigai, gali būti karjera, gali būti, nu, tai yra kažkokie tokie vaizdai, jie įdėjo tenai. Nu, tarkim, moteris įdeda savai aš, tokį, vat aš esu vaikuose ir jos pačios nebėra. Nu, ir jeigu tą aš atims, ar šaukstas, aš ar migros, nu, praktiškai gaunasi toksai. Bet iš esmės irgi ta pati panaši tiema. Jokio teokio, kad ten, nu, skraudė, taip toliau, ne, tiesiog, nu, nusivylimas gyvenimo, bet čia per daug padų paprastai. Taip. Keep it on the level. I'm climbing up the...